susitikome šiandieną pasižiūrėti ir vieną kitos rankas, kokias jos po darbų, ar pailsėję, ar nusidirbusios, bet va, norim, kad atsigautų mūsų rankos, tai va, ir atėjome Oriflame kompanijos visą grožio pasaulį, kur yra pristatoma 8 katalogė, yra nauji gaminiai pristatomi ir va čia ant mūsų stalo kiek va stovi naujiena dabar, antibakterinė priemonė, kurią turim turėti visos savo rankinėse. Tai dezinfekuoja, vienas lašas dezinfekuoja tiesiog. Taip. Išbandysim. Taip. Naujienas. Prašom. Ačiū. Pajausti kokia gaiva. Oi. Kvepia. Čia yra su arbatmedžio ir su mandarinas tikrai jaučiasi. Visai kitokia ranka. Visai kitokios. Rankos mūsų švarios, gaivios. Ir aišku, kad visos geros savybės įsigertų į mūsų rankų odą, pirmiausia yra naudojami vadinami šveitikliai. Rankų šveitikliai, jie yra keleriopi, 2 rūšių, yra su migdolų lukštų granulėm ir yra irgi šveitimo, irgi su migdolų, tiesiog kitos linijos. Va. Ypatingų rankų priežiūra. Ir mes visos pradedam, pirmiausiai yra rekomenduotina į savaitę 2 kartus šitą procedūrą atlikti, kad nusišveistų visa Mėgimosios ląstelės. Būna šiurkščios rankos, vis tiek daug mes dirbam, daug darbų darom namuose. Ir tiesiog, kad visos geros savybės iš mūsų kremų tiesiog pasisavintų mūsų rankų oda, tai mes ją pirmiausiai tai paruošiam. Va. Ir dabar pažiūrėkit, kiek mes turim visokiausių rankų kremų. Ir drėkinančių, ir maitinančių, ir tiesiog dienos kremas, kuris telpa rankiniai. Ir mūsų Oriflame mažutis kremukas, kuris reklamuoja mūsų kompaniją. Ir yra teminiai kremai Valentino dienos proga, vasaros proga. Va, pažiūrėkit. Prašom pabandyti su bambuko ekstraktais, nes jauninantis kremas. Nes Oriflame kompanija pasižymi kuo, kad iki 75% yra natūralūs ingredientai paimti iš gamtos. Tai va šituose kremuose yra viskas sudėta, kas yra geriausia mūsų odai. Yra aliejukas voneliai, galima net ir pamirkyti, jeigu yra trupučiuką po darbų, po daržų, sudiržusios kokios rankų oda, tai tiesiog minkština labai gerai. Galima masažuoti, irgi labai geras yra jausmas, prašau, pabandykim kaip. Švelnumas tiesiog barškas. Labai. Ai, tai kaip smagu. Kokios gražios rankos pasidaro. Yra ir kūno aliejus, bet čia būtent yra skirtos ranko. Tikrai jau. O kaukė kada naudoti? Kaukė yra naudojama nakčiai. Dar net yra rekomenduotina užsidėti medvilninės pirštinytės šiltai, tada kada mes nušveičiam rankų odą ir pasitepiame kaukę ir šiltai, tada pasimaitina visos gerosios savybės, tada jau oda per naktį regeneruoja, drėkina, maitina ir iš ryto atsikeliam šilkinės rankų oda. Taip, pailsėjusios gražios. O dabar kremo merginos, ką mes bandysim? Aš noriu jaunystės. Oi. Tiesiog gal galime pasirinkti pagal kvapą, koks kvapas patinka, ar ne? Pasirinkau jaunystės kremą. Aš meilę pasirinkau. Iš gamtos. Aš bambukus. Aš ramunėlės. Meilę braškiam. Turėsim išpuoselėtas rankytės, su kuriom galėsim vėl kibti į savo darbus. Į naujas veiklas. Kaip kvepia avietėm. O dabar
Dedam. Braškėm. Tuoj, palauk, dar nepatėpiau, užsuksim. Mano jau rankos pasiruošusios. Ir mano pasiruošusios. Plaukti. Na, va. Ir mano prisijungia.